Labas rytas, lietus mane persekioja dar nuo vakar, visą naktį kažkaip jisai šinai pylė. Tai čia tokia ir vieta, aš jau pasiruošęs kaip ir judėt, bet dar laukiu, gal šiek tiek aprims, bent mažiau šiek tiek, kad būtų to lietaus. Tai va, oi, buvo sudėtinga naktelė. Va, apie tuos šunis, kur saugo avis, kad būtų atsargiam ir kad jų nemaitint, išlikti ramiam, jeigu sutiksiu ir panašiai. Tai va tokie vaizdukai dabar matosi. Aišku, labai gaila dėl šitų debesėlių. Gal jie dar praeis šiandien. Būtų labai gerai. Šiandien nors tikslas yra kaimukai. Labas rytas, arkliukai. Ajau, kad valgai skaniai. Dabar pagal idėją turėčiau nusukti dešinę, bet dabar važiuosim kairiau dar, pakrantę. Ir mūsų tikslas yra šitas miestelis. O tada dar toliau važiuosim. Ir mūsų tikslas bus šitas miestelis. Bei čia. Tada suksimės atgal. Grįšim šiandien ir važiuosim tolyn. Link ten ir taip toliau. Lietutis! Tu. Šapė. Bet mes minom. Šlapė. Šiek tiek jau ir kojas, ir kelnes, bet nieko. Atvariau į Montre aukso miestelį. Prabangesnį, mačiau kazino irgi. Parduotuvų, modernus toks. Aplinka sutvarkyta, visa kita. Kažkoks renginukas šiandien Montre aukse, dabar čia ir esu. Nu, labai gražu. Kalnų vaizdai. Sportininkų daug, medžiai. Dar įlysim vėliau į centrą. Čia visur viskas gražu. Čia už tų medžių kalnai. Aišku, jie dabar ne taip gerai matosi dėl lietaus ir prastų oro sąlygų. Tuoj pasieksiu Vevei miestelį, kuris irgi skaičiau vertas dėmesio, o ten kalnai. Čia žiauriai gražu. Čia gali važiuoti trim gatvėm. Man atrodo, pakrantė ne visur. Čia ir dar aukščiau vieną gatvę. Tai važiuoju vidurinę, vėliau dar kai grįžinėsiu, prasuksiu, manau, pro pakrantę, bet manau, ten viršų į kalną irgi būtų ką pamatyti, bet nevažiuosiu jau tris kartus pirmyn atgal.
Gausis tik va pirmyn ir tada atgal. Pasiekiau Vevei miestelį. Irgi vienas iš, kaip sakant, rekomenduojamų. O, varom, pasivažiuosim. Šita pusė irgi įspūdinga. Realiai viskas, kas, sakykime, nuo Montreux iki Ženevos. Visa šita pusė tokį susidariau įspūdį, kad verta. Mano batai jau šlapi. Toli ant kalno matosi vynuogynų laukai. Saulytė vėl šviečia. Vaizdas nerealus. Uiii. Ir judėsiu tenai dabar jau. Viskas. Tai va. Gaila dar debesis slepia. Gaila dar debesis slepia viršūnės, bet vis tiek. Va šitie tai gerai gyvena. Daug kas baseinus turi, mačiau. O mes varom dabar į tuos, man atrodo, vynuogynus pasižiūrėti. Tada po to grįšiu. Vynuogynų laukai. Korseko miestelis. Kaip čia tarės, tiksliai negalėčiau pasakyti, bet jo. Pilna ir dar kyla į viršų. Čia visas slėnis eina. Krioklių labai daug Šveicarijoj. Šitas toks gražesnis. Nu ir atsibeldžiu aš čia. Su dviračia. Bet užtat kokie vaizdai. Vynuogynų laukai. Visur. Ir va taip, iki pat tenai. Ir tada jau ten jau nebe. Kalnai. Visa šlapė. Va, nuo čia, kur esu, šito miestelio mini, kaimuko. Dabar į kalną va taip eina trys kaimukai. Tai Hebrės, Puidoks und Lavats. Ir jie visi rekomenduojami. O visus kitus aš jau aplankiau. Dar du buvo tam kitam gale, kuriuos aš jau nufilmavau miestelius. Tam pirmam jau šiandien ryte buvau. Vynuogynų terasiuose buvau. Tai dabar nebent ten į viršų kilsi dviračio. Tai jo. Manau, gal reikia kilt. Karšta žiauriai. Dirba. Žmonės. Va, čia gali ir prasėti savo per visus laukus. Aina savo tokio statumo įkalnę vestis dviratį. Čia va atsakymas, dėl ko visada užsivėlinu. Va, dėl ko. Tas jau kaimukas. Dvirką palikau. Keliais laiptai žemiau. Nes jau užtenka. Fuf.
Va, panoraminis vaizdas geriau. Na, namukai kaip namukai. Jau tiek daug gražių mačiau, kad nebesuprantu, kur gražiau, kur jau ir nebe. Šį vertą pakilčinai. Jo, dėl atsiveriančių gražių vynogino laukų. Tai va. O dėl namukų, tai nežinau. Nes skaičiau, kad tipo romantinis visą kitą. Nežinau. Nu va. Kalniukai. Daug augaliukų. Namukai įvairūs. Tiek modernus, tiek ne. Miestelis? Kaip miestelis? Žavingas, kad čia vynogynų pilna. Tai kaip ir pagrindinius miestelius aplink šitą visą ežerą mūsų aplinkus išties. Tai liko tik tai tos puidoks tenai viršui, bet nu jau nespėsiu, jau 6, man reikia dar numint. Reiktų gal dar išsiprausti. Tai va, tai kažkaip jau štruksiu labai ilgai, kokias 2 valandas eisim dviračiu, tai ilgai. Tai va, tai visai nieko, aplinkui čia tikrai yra ką pamatyti, labai daug visko, tai va. O dar čia gatvelytė, pilna namukų. Dabar nusileisim va ten žemyn ir vaz, yra dar miestelis. Tai dar dabar beliko jį ir tada suksimės atgal ten tiesiai lėksim. Drėžikų čia pilna mačiau, kažkaip nepavyksta prigauti. Va šitas yra rvazas. O kaip jis atrodo iš toli. Kalnų viršūnės jau lenda. Va, kaip atrodo rivas. Ta moteriškė, kur naina, ką tik man padėjo apsivalyti šiek tiek rankas, kojas, kritau nuo dviračio. Žodžiu, nepastebėjau šitų bėgių, nes nuvažiavau net ten, žiūrėjau GPS ir nepastebėjau, ir įsisuko ratas ir bam, mane užvertė. Tai jo, su dezinfekciniu bišėliu rankas, bet viskas kaip ir gerai. Svarbiausia dvirkas. Kažkaip, čia bišėliu va kažkas. Ar nežino, nieko, viskas gerai. Svarbu dviratis gerai. Bet taip ant ašiukų, kad jisai vožės, man atrodo, padalo. Bus pabražymų. Tai šiukai čia, čia ir taip pabražyta. Nu žodžiu. Huh. Ir dar kita buvo materiškė, sako, ar viskas gerai, ar viskas jo. net nesuvokiau sekundį, bet iškart po to supratau, kas įvyko. Ar žinot, kas svarbiausia tokiais momentais šitas tašiukas, kad jis būtų užsektas? Jeigu jis būtų buvęs tiesiog va taip, sakykim, kartais aš mėgstu taip važiuoti, kai ištisai traukio GoPro ir panašiai, tai tada technika būtų visas skridus, tai ypač fotikui būtų chana, nes GoPro tai GoPro. Dar telas, tai va, saugumas. O dabar žinot, ką galvoju, kas blogiausia? Ant kompo pusės skrito, ten kur kompas. Reikia kažkaip sustoti kažkur patikrinti, ar jam viskas gerai. Daugiau iš technikos nieko ten nelaikau, tik kompas. Tai dabar judu link Montreuxo. Atgal. Miškelį delną, taip kažkaip įdomiai, bet galbūt. Kažkoks eventas, konsa šiandien, daug policijos. Ir šiaip, kiekvieną miestelį tikrai vyksta koncertai, kažkas tikrai visai. Visai vyksta veiksmas naktį. Šokoladukas ištirpęs beveik. Davai, iškeliu purviną.
patikrino, kompa veikia čia viskas. Kad nebūtų po to prikolo. Nieko nematau, bet jisai išsikrovės reiktis. Eik, tu savo neprikolas. Susitrenkė. Eik, tu savo. Pliombački. Negerai. Pajungiau antrą kartą. Išjungiau, perkraviau ir dar kaip tik nusėdęs kompas, nepakroviau šį kartą kompo, kroviau kitus dalykus. Galvojau, gal išsikrovęs, bet išmėtė tą lentelę, kaip savo po to gerai buvo, bet klausimas, kaip bus toliau, kas viskas bus gerai, nes būna kartais gliūčino po to, po sutrinkimų visokiausių, tai va, tikėkime, viskas bus gerai. Tai painoj vietoj žmonių nebėra, varau, aš išsiprausiu. Ten man treuksas ir mes šausim ten tiesiai. Šiaip labai gerai, batai išdžiūvo. O čia žiauri fainai, žiauri faina vieta. Aisim praustis. Dar apie 3 kilometrų reik šiandien numint būtinai, nu tai 7. Nu tai spėsim ant vakaro. Bėgimas vyksta, o čia šoka tiesiog, o šitie prižiūri eismą. Žinot taisyklę mano, nepamirštam atsisukti atgal. Šio, 700. Turiu naujienų, pasistačiau palapkę ir einu miegot. Susitiksim rytoj, ate. Uu! Na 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 na